šiandieną kaip tik vat, su vienu pacientu, ką tik vat, nustatytas cukrinis diabetas, apie tai ir diskutavom. Iš tikrųjų, būtent gyvensinos pakeitimas, dietos, na, ne, korekcija tam tikra, mitybos gal pavadinkim korekcija, fizinio aktyvumo padidinimas, šitie dalykai veikia kartais stipriau negu bet koks medikamentas ir joks medikamentas taip stipriai neveiks, tol, kol nesukoreguota, tarkim, mityba ir fizinis krūvis. Tai čia kiekvienas žmogus realiai nuo to ir turėtų pradėti. Ar tai būtų esanti rizika sirgti cukriniu diabetu, ar jau nustatytas cukrinis diabetas, pirmi žingsniai, na, ir visose rekomendacijose, ir mes savo pacientam patarim nuo to pradėti. Peržiūrėti savo dietą. Galbūt ten yra per daug greitų angliavandenių turinčių produktų, tarkim, iš miltų, iš baltų miltų padarytų produktų. Galbūt mes, kaip tikri lietuviai, valgom per daug bulvių. Galbūt per mažai daržovių, per mažai vaisių naudojam. Tai visat patariam, bet rinktis tuos produktus, kurie apskritai turi mažiau angliavandenių. Ir ypač tų tokių, kaip mes vadinam, blogųjų, greitųjų, kurie labai greitai pasisavina ir labai greitai, kaip sakyt, atsiranda kraujyje pas mus gliukozės pavidalą. Fizinį krūvį irgi ir pagal naujausias ir tarptautinės rekomendacijas rekomenduojama pagal galimybės didinti. Žinoma, kiekvienas žmogus yra individualus ir turėtų pasirinkti kažkokį tą fizinio krūvio padidinimo būdą, bet bent jau, na, keletą šimtų žingsnių per dieną pridėti, dabar jau mes visi juos skaičiuojam, ar vienu, sakykime, papildomu ratu aplink parką, ar galbūt vieną stotelę autobuso mažiau nuvažiuoti, gal vietoj automobilio rinktis kažkokį kitokį būdą, nukakti į darbą. Visa tai yra tik, kaip sakyti, tik į naudą.